daugiau nieko negaliu. Suprantu, bet o apie kitus ikiteisminius tyrimus nieko negalite pasakyti? Jie ne mano žinioje, aš nieko dėja negaliu pasakyti. Dėja. Aišku, nu labai gaila, nes matote tų ikiteisminių tyrimų, mes manome, kad galėtų būti ir kitų, ir geresnių. Aš pilnai tikiu, gerai, atsiprašau labai. Jisai žina viską, bet nesako. Ne, ne, jisai tyrė tik vieną bylą. Mano kokia nuomonė, jau rytoj verbų šeštadienis, sekmadienis, išeiginės dienos. Žmonės laisvesni, o šiandien užbaigtų prieš savaitgalį savo darbą ir baigtų. Ir išvažiuotų atostogų. Bet sakant, politiškai nekaip atrodytų. Nieko vienodai rodo. Reikia padaryti, kad jie neturi teisės priartėti prie mergaitės, turi būti atstumas. Kaip reikia daryti dabar mums? Kam daryti Kryževičius klausimus? Teismas turi. Ar jūs negirdėt, ką jie kalba? Pūro, paklauskit, pūro. Nu, paskiau šito, kaip slušnio. Nekrošiau. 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 Švedijoje žino, va draugiai prašė. Visur. Italijoje žino.